įsigyti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Jungdami akordą G ir E, G, kaip matote, bosas yra šešta styga trečiam skirsnį, E akorde šešta laisva styga. Ir tarp jų dar antram skirsnį šeštą stygą, jeigu užgausime, kaip jungiama F, A, dies. Bus labai gražus bosas. Ir kadangi dešiniai rankui arpedžio turim iš šešių garsų, 1, 2, 3, 4, 5, 6. O pridedam bosą, tai mums reikia vieną garsą atimti iš apatinių garsų, tai per bosą reiškia bus 1, 2, 3, 4, 5 ir šeštas jau bosas, tas antram skirsnį šeštą stygą. Ir tą patį darom su E akordu. Gražinam šitos dainos intro. Jei dar nemokate groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.